Pradedame tiesioginę transliaciją iš Klaipėdos Švyturio arenos. Šį vakarą susitinka aikštės šeimininkai Klaipėdos Neptūnas ir Pasvalio Pieno žvaigždžių komandos. Ieškomas Agafanovas. Būtent jis nugara prieš Grantą. Keli klaidinančių judesiai ir koks blokas. Mažeika. Čia gera užtvara, metimas iš vidutinio nuotolio ir du taškai. Klimavičius atkovojo kamuolį. Perdavimas Šikšniui ir du taškai. Geras dėjimas. Tiek pailsėjo, grįžo aikštelė jis ir Džiūnas. Klaidina Vilmantą Dylį ir du taškai ir pražanga. Kamuolys krašte ir trys taškai. Pasvaliečiai, Agafanovas ten statė užtvarą, kamuolys vėl krašte ir vėl taikliai. Perdavimas į baudos aikštelę. Du taškai ir pražanga. Derek Love. Prieš Grantą. Nemažai klaidinančių judesių. Nepadėjo ir Šarakausko prisijungimas naujų sekundžių atakai. Gavo čia pasvaliečiai. Čia labai gražu, bet Andrejui Agafanovui užstoja kelią link jo. Drew, geras perdavimas ir gražu. Fiodorovas. Iki galo ir taikliai. Derekas Love. Prieš Mažeiką, randamas čia Dimša ir du taškai. Agafanovas prieš Mažeiką. Larry Drew vagia kamuolį, greita ataka turėtų būti. Grantas, du taškai. Šarakauskas. Pats veržiasi link krepšio ir taikliai. Vytautas Šarakauskas. Pieno žvaigždžių pusėje. Aikštelė tuo metu grįžta Derekas Love. Čia du taškai ir pražanga Mindaugas Girdžiūnas. Čia užtvara prie tritaškio linijos. Derekas Love. Derekas Love. Link krepšio Babrauskas laisvas krašte. Trys taškai. Stefanas Babrauskas. Antras rungtynės namie išilės. Sugebėtų pralaimėti. Čia Šarakauskas iš toli ir atsako tuo pačiu. Kamuolis taikliai. Laidriu ir aišku, šis metimas jau nieko nereiškia. Klaipėdos Neptūnas patiria antrąjį pralaimėjimą 61-55.